rezultatų 1-1, mūsų šeimininkai pirmieji įsiveržė į priekį. Dabar Kegel mane atakuoja, vis viens prieš vieną, šeimas ir įvartė. Tiesa. Mes prie kampinių vėliavėlės. Na ir greita ataka. Greitos atakos nepavyko suorganizuoti tuo tarpu. Čia nuošalės nėra ir antrasis įvartis. Oi, kaip gražiai žaidžia Vilius Armanavičius. Vėl puikus lėtimas, Armanavičius daug kokulingų įdėsių. Ir viskas baigėsi 11 metrų baudinį. Ir Klaudijus Upsas 11 metrų baudinis. Rezultatas apatys. Minutės likusias atraminio saugo pozicijoje. Tai Mantas Rusys ir dabar jau persvara 4-3. Fridrikas pasijungęs daug matų pastaruoju metu paminiu. Perdavimas, smūgis iš oro ir labai gražus įvartis.